Labadiena, mėlyje ir mielosios. Taip, mėlyje ir mielosios. Aš tik ką pavartojau to paties kreipinio vyriškąją ir moteriškąją giminės. Dvi. Todėl, kad jos tik dvi ir yra. Vyriška ir moteriška. Ne 72 ir ne socialinės, o prigimtinės lytis. Prigimtis yra svarbi, nes mes tokie, mes prigimtiniai. Neišgalvoti, nesocialiniai. Užtenka, jau statėm socializmą. Išėjo nelabai kaip. Todėl šiandien visi, kurie esame čia fiziškai ar nuotoliniu būdu kaip aš, susimkim už rankų. Mūsų reikalas teisingas. Prigimtis, gamta, kas pasakys, kad tokia yra Dievo valia, irgi nebus klaidos. Yra teisingas reikalas. Ir naudodamasis proga, sveikinu Jūs iš Vokietijos, kur jau nemažai metų su šeima, su vaikais gyvename. Ir perdodu sveikinimus nuo visų čia esančių žmonių, tiek lietuvių, tiek ir kai kurių vokiečių, palaikančių didįjį šeimų gynimo maršą. Nesakau, kad kalbu visų Vokietijos lietuvių, jo labiau vokiečių vardų, tokių galiojimų aš neturiu, bet patikėkit manim, yra labai, labai daug žmonių, suprantančių, kas vyksta, kas mumis yra bandoma padaryti ir palaikančių mūsų. Būkime kartu ir šviesa ir tiesa mūsų žingsnius telydi.